Na, visų pirma, naudodamas progą, norėčiau pareikšti užuojautą Gediminui, netekus mylimo žmogaus, stiprybės jam. O apie rungtynės, iš tikrųjų gavos tikrai neblogos rungtynės, tiek didelę dalį rungtynių neblogai iš tikrųjų ir gynimės, tas labai džiugina. Jeigu sąžiningai labai bijau šitų rungtynių, paskutinės dvi treniruotės, kurias turėjom prieš šitas rungtynės, tikrai neteikė daug optimizmo po visų kelionių. Tikrai, kokį turėjom gruodžio mėnesį, aš kaip treneris, tiek asistentas būdamas, tikriausiai nelabai ir atsimenu, turėjom tikrai labai sunku mėnesį, bet dabar turėsim kelias dienas poilsio, stengsimės jį kažkaip išnaudoti, kad žaidėjai atgautų jėgas. Ir žiūrim į priekį. Na, o sveikinu savo žaidėjus, tikrai parodė charakterį ir kad ir ne pačioj geriausiai fiziniai formoje esame dabar, bet tikrai matėsi energija ir noras kovoti, noras bėgti, tas džiugina. Šiandieną jūsų komanda atliko net 30 rezultatyvių perdavimų, toks skaičius tiesiog vau, šią sezoną jūsų komandos rekordas, ką tai reiškia? Na, tai reiškia paprastą dalyką, kad gerai dalinomės kamuolį ir gerai pataikėm, o iš tikrųjų priešininkų varžovą diktavo tai, kad mes turime dalintis kamuoliu, jei norim užpulti, turim netgi atlikti ne po vieną, kartais po du ir tris ekstra perdavimus, kad surastumėm tą laisviausią žmogų. Na, džiugu, kad tą įvykdėme, iš tikrųjų tam ir ruošimės ir aišku, pataikymų procentai taip pat džiugina. Lietuvos Respublikos prezidentas atvyko pasižiūrėti iš rungtynių, galbūt ir jam norėjosi pasirodyti prieš jį, kad na, tritaškį daugiau nei baudos metimų pavyko pataikyti šiandien. Na, smagu, kad tokie žmonės lankosi mūsų rungtynėse, aišku, džiaugiamės, o nežinau, ar čia įpareigoja mus kažkaip kitaip žaisti, tikriausiai ne. Tik tiek, kad malonu, aišku, kad garbingi svečiai lankosi Švyturio arenai. Darinas Dorsi, atrodo, buvo pasirengę žaisti, kodėl jisai dar nerungtyniavo ir kokia jo būklė? Na, jis jau pabiškį sportuoja su komanda ir tikimės, kad artimiausių metų jau galės pilnai treniruotis ir padėti mums rungtynėse, ne tik tais treniruotis. Tai jau galima tikėtis šeštadienį Alytuje? Pagyvensim, pamatysim. Treneriai už pergalę, ką komandai pažadėjote ir papildomų laisvų dienų bus? Na, dabar vyksta intensyvios derybos dėl vieno pusdienio. Atidavėm pirmo ketvirčio apie dvi minutės ir antro pradžią. Gavo pranašumą, pabėgo, tiesiog nesugebėjom sustabdyti jų greitų atakų, kurį metė viską iš pokrepšio. Tai buvo pagrindinė priežastis, kad davėm jam įsibėgė, tokį impulsą davėm. Paprasti elementarūs dalykai. Antra pusė buvo, kaip ir buvom priartėję, vėl per daug individualių veiksmų, kiekvienas nori save pasirodyti per daug, gavosi tokie dalykai. Būtent tas trečias kelnys jau tarsi atrodė ir tokia nebloga situacija, buvo neblogas priartėjimas. Ko tenais pritruko, kad... Tiesiog drausmės, žinot, kiekvienas nori, Maikas atvažiavo dar... Nespėjo visko pagauti iš tikrųjų, tai buvo gynybinių klaidų, tiek polime, tiek gynyboj, bet ne jisai vienas, visi, per daug tokia buvo pasyvi gynyba, kai kuriuose vietose, kur turėjom tikrai išnaudoti tam tikrus dalykus, ką buvom aptarę, ką kalbėjom, ką treniravomės, bet silpnai tai išnaudojom labai. Panašu, kad Pauliui Petrilevičiui taip pat šiek tiek laiko įsivažiuoti vėl reikės. Bet turėjom leisti, nes neturėjom kitų opcijų iš tikrųjų. Na, galbūt net ir prieš tokį Neptūno įspūdingą polimą sunku pasipriešinti, kai apsiginti sunkiai. Uždarėm Dėlininkaitį, atsidarė Gailius, pajuto tuos metimus, pradėjo mes, kiek 8-5 berods, ne, yra. Tai. Tiesiog leidom jiem mes tuos iš rotacijos tokius metimus, kur neturėjo būti, kur buvo visai sutarta visai kiti dalykai. Šiandieną teko jums užimti vyriausio trenerio postą, neturėjote kolegos, kuris galėtų patarti, galima sakyti, toks rimtas iššūkis. Iššūkis rimtas, bet žino, darbas tas pats yra, žaidėjų darbas yra tas pats.
ar vienas treneris, ar kitas turi išeiti ir kautis ir atiduoti visą save ir kas yra sutarta, atlikti savo darbą.